Sveiki visi, su mes kaip stašnėlė ir šiandieną trakusio antra dalis senovinių ginklų buvo skydai su tokiais paštrintais. Jūs matėt, kokie pas mane skydai, kokius aš gaminu ginklai, va. Strėlės, jėti skirtingų kalbų. O čia šalmai, kirviai, kardai, o kartai tai matos, dar laikos. O šį čia, kas norėsit, galit skrinšotint ir pasidėjant, paskaityt. Va, čia iš tokių žydelių, aš prisimenu, mačiau, kažkada buvo padaryta. Ir va, šarvai. Čia neprisimenu, kas. Ir čia kažkas leistis. Yra ženklas. Sargiai. Oho, va, plytos. Plytos su akmenys, matėt. Tikiuosi žiūrėt praeitų dalį, bet ko gero aš linką paliksiu aprašymę. Oi, kas čia įdomu. Šitų dar nemačiau. Bent jau neprisimenu. O, va. Čia dar asočiai sudužė ir monetas aplinkui. Ir čia kas? Čia, va, akmenys. Akmenys, viskas, nieko šio lygio. Va. Einam toliau žiūrėti. Kamera pas mane šiaip sutikas. Bet visiems siūlau atvažiuoti, jeigu tik yra galimybė. O, šiuo, tokios lemputės įsuktos. Ko gero, anksčiau buvo žvakės. O, vienbai. O, šito dar nemačius iš. Va, kas nori skrinčiuoti, kit. Užsidėdinkit. Va. Skrinšuotinkit, dėdinkitės. Jei norit, aš čia visko taip. Vat kažkaip įsitikinti, viskas taip ilgai. Pastovėjo. O. Šliestu. Ten pradžiai, dešiniam. Ir apie šį čia mes praeitų dalyjom. Eina savo. Va, ar matot? Kas iš akmens, tas amžina. Visiems siūlo atvažiuoti, o šiandieną tai bus viskas. Ačiū visiems, kad žiūrėjote, nepamirškite laiko. Prenumeruokit kanalą. Nu, va. Dabar visiems iki.